Síncopes. Sveiki, mėly radio klausytojai, prie mikrofono Lainius Laimantas Dinius ir kaip įprasta tokiu laiku sinkopė startuoja. Irgi įprastas reikalas yra, jog laidos pradžioje suskamba daina, ar atlikėjas, ar grupė, kurią aš įvardiju kaip sinkopių muzikinėmis vinimis. Ir tada mes skiriam išskirtinį dėmesį muzikinę prasme, o šnekame dažniausiai aktualiomis, aštriomis temomis, bet tai bus ne šiandien, nes įžangoje suskambėjo Austėjos daina Sava, Sava. Kaip teisingai tarėsi? Teisinga taras žemaitiška Sava. Aha, bet reiškia tą pat, ką ir lietuviškai, Sava. Sava čia labai ir abstrakčiau, bet dabar nesiaiškinsim, nes jeigu pradėtumėm, tai čia žinot. Tai mes sutarkim vieną paprastą dalyką, tu kalbėk žemaitišką, o aš taip įvairiai, nes aš iš tikrųjų toks esu kreivas žemaitis, tai yra šiek tiek pas mane to kraujo, bet gal kitokio daugiau, tai aš kalbėsiu lietuviškai, o tu žemaitiškai. Gera. Tai dabar mano pirmas klausimėlis toks ir bus. Ta tokia tradicija pas tave muzikinė prasme, aš turiu galvoj, tavo beveik visos dainos žemaitiškai yra angliškai, žinau, mes kartu su tavim jau irgi scenoje ir įrašuose šiandien, tarp kitko, parodysim dainą, kurią aš ir pats tik tai šiandien išgirdau paskutinėje versijoje jos. Kiek metų mes pažįstame? Suskaičiau, aš nežinau, gal bus kokie jau 5, gal 4. Jo, apie 5 metus ir tavo daina, į kurią aš atkreipiau dėmesį, tuomet vadinosi Kelias. Galbūt. Ilgą laiką buvai taip, va, kaip sakoma, nebuvai žvaigždė, bet jauteis puikiai, nepaisant to, kad dainavai žemaitiškai. Vis tiek originalus dalykas, sakyk, ar dar turi kolegų pažįstamų, kurie irgi, žemaitiškai, ne tik dainuoja, bet ir kalbėt netgi į radiją mikrofoną išdrįsta. Kad kalbėt išdrįsta ir kad reikalb ne tik kasdieniniam gyvenimui, bet ir... Vat prie radio eterio ar tarkim kokiam nors renginiai, tai tokių pažįstu tikrą daug. Kadangi aš esu iš Plungės, tai ten tokių, sakyčiau, kad ten tokių žmonių yra apstu. Ne, tai natūralu, o muzikiniam pasaulyje? Aš biškį paprieštarausiu, nėra natūralu būtina, kad renginius ar kažkur tai kalbėtų žemaitiškai. Tai čia aš pasakyčiau, kaip išskirtinį žemaičių dalyką, būtent žemaičių. O muzikinį prasme, tai... Yra, tokių žinomų žmonių, kad mes žinom Andrius Kulikauskas ir taip toliau, aš jau iš tokių jaunų, tai... Bet dainuojančių žemaitiškai, tai nelabai turbūt, žinai. Mes su tavim temų nederinom prieš laidą, aš sąmoningai darau, nes ir klausytojai labai puikiai žino, kad sinkopių laida tai yra labai natūralus, toks paprastas pokalbis, kaip ir turėtų būti, kaip aš įsivaizduoju. Tai vienas muzikinis prodiuseris tave įvardėjo kaip ypatingai drąsia atlikėja, būtent dėl žemaitiško reikalo, nes natūralu, kad pusė Lietuvos, sako, taigi nesupranta, ką tu dainuoji. Tai dabar, tai tu drąsi? Aš drąsi. čia labai šauniai. Žiūrėk, iš tikrųjų mes su tavim 5 metai pažįstami, esam dalyvavę įvairiuose koncertuose ir ne tiek jų daug buvo, dėl ko tenka apgailestaut. Ach, tas prakeiktas karantinas gal pasibaigs, kada nors mes grįšim į normalų gyvenimą. Tai dabar pasakyk, čia netikėtai žeima gražiai žiauriai buvo ir tu tapai, pavadinsiu taip, žvaigždė ir ne tik YouTube'e ir visur kitur. Kaip čia viskas atsitiko, papasako ką? Čia tikriausia tos dainos iš populiarėjams, čia suveikė tiesiog paprastas, man atrodo, toks technologinis dalyks, kadangi... Pasiklausyk. Aš tą dainą pasidalinau YouTube'e. Gruodį 31 dieną. Tai kaip visas mon dainas, katrom pasidalinu dieną, tie vidutiniška, ir buvo perklausų to porą dienų. Paskiau po porą dienų, aš pastebėjau, kad kažkas keitas. Žmonės pradėjo mėgti mono poslapį ir kviesti draugauti Facebook'e, bet žiūriu YouTube'e nuneuktas peržiūrus. Tai ir paskui pamačiau, kad man kažkas iš draugų atsiunt, kad tokia moteris, kažkokia menininkė, mono fanė,
pasidalina tą dainą savo Facebook, nu, savo Facebook paskiro, kaip turinį Facebooką. Nu, ir tada per to Facebook žmonės pradėjai dalintis, tai aš manau, kad čia, nu, negali sakyti, kad čia ne Facebooks padėjo, čia Facebooks. Modernios technologijos, nu, tai natūralu, o kas daugiau padės, kai visi sėdė nu, uždaryti namį. Nu, kai visi pamatė, o ta daina tikrai buvo graži ir nuo širdį, nu, tai turėjai žmonėm patikti, širdį. Tau pačiai patinkina, ne? Patink. Žinok, man irgi patink, mes vat tuoj neužilgo ją pagrosim, bet prieš tai vis tiek dar noriu paklausti. Tu ją įrašiai praktiškai viena pati, namie, sėdėdama? Viena pati namus sėdėdama. Ir tau pavyko, žinok, aš jau čia dabar kaip prodiuseris įkišiu trigrašį, neperdarinėk tos dainos. Tai kokie ir būna, žinok. Supratau. Taip ją reikia ir leisti. Dabar prakalbam apie tos socialinius visokius tinklus. Kiek dabar YouTube'e tų peržiūrų yra? Nu ir bėžki virš pos milijoną. Nu nesijauk, čia tikrai nėra daug. Turėtų būti nėra daug. Aik, tu savo, nu klausyk. Ne, nu su ko lygins. Nu viskas gerai, aš džiugus. A su ko nori lyginti? A tu su ko tu save pasilyginti norėtum, pavyzdžiui? Ne, aš su nieko savęs neliginu. Nu gerai, bet apie tas peržiūras, tarkim, ar ne? Ar tu norėtum kaip kokia šalčiutė turėti milijoną peržiūrų, kurios ir dirbtinės? Tai mano kitas klausimas, žinok, sunkus ir suktas. Yra. Nu, ir prašyčiau atsakyti labai atvirai. Kai kurie gudručiai, gudročiai, bent jau seniau jie mokėdavo ir dabar kai kurie dar vis moka prisukinėti dirbtinai tų perklausų YouTube'į. Ar tu taip darai? Ne, neturiu tokių gabumų. Tai va, dar kitas aspektas, kad norėčiau pasidžiaugti, kad čia viskas ir tiep natūraliai, ir tiep be jokių įsikišimų, be jokių, nu, absoliučiai, viskas tiep natūraliai, tai aš dėl to esu laiminga, nes nu, kartais būna, kam nors nusiunti, va, tu paklausyk arba paprašai kokių nors, pavyzdžiui, žemaičių puslapį pasidalinkit, tai dabar to nebuvo, tai taip prasme, vis peržiūrus toks natūralis ir savis. Nuoširdžiai džiaugiuosi už tave, nes iš tikrųjų, žinau, aš taip specialiai sakau, kad su tai klausiu, bet aš juokauju, nes aš iš tikrųjų žinau, kaip visa tai natūraliai ir spontaniškai sprogo, tai dabar nepaklausyt dainos, pasakyk teisingai, pavadinu, žiauriai Šiaurė graži žeima. Pirmin. Jie galėtum to pakelk manem parodyk už kalną tuo tik tą veiną Žiaurė graži žeima kap į kiekvieną teiną man tavis rėk man tavis tavis Jie galėtum to pakelk manem parodyk už kalną tuo tik tą veiną Žiaurė graži šeima, kap į kiekvieną teina, man tavis riek, man tavis tavis. Aš tau nesakiau kaunaktį, sapnavau, kap savim išmainiau į cukraus kapalą staikė. Ronka daug pakuojom, uola tor, kol aš per ašaras iškau pasakas. Jie galėtum to, pakelk manem, parodyk už kalną tuo tik tą veiną. Žiaurė graži šeima, kap į kiekvieną teiną, man tavis riek, man tavis tavis Pakelk manem, parodyk už kalną tuo tik tą veiną, Žiaurė graži šeima, kap į kiekvieną teiną, man tavis riek, man tavis tavis. Jūros žuvis plauk, bet kili mintis trauk, kol iškėl pažada nevirsti. Ašaka tave sutikau iš kartą, pagavau, nes tu man primeni jau šrėnį, rytmetį, jie galėtum to, pakelk manem, parodyk už kalną tuo tik tą veiną, Žiaurė graži šeima, kap į kiekvieną teiną, man tavis riek, man tavis tavis, jie galėtum to, pakelk
Parodį, ką už kalną tuo tik tą veiną Šiaurę gražį šeimą Ką apie kiekvieną teina Montavis rėk, Montavis tavis Jie galėtum to Pakelk mane, parodį, ką už kalną tuo tik tą veiną Šiaurę gražį šeimą Ką apie kiekvieną teina Montavis rėk, Montavis tavis Sinkopis. Ja, iš tikrųjų, tai buvo labai gražu. Austėja, šiandien sinkopis svečias. Sinkopė šiandien kitokios. Lengvos, mes kalbam apie muziką. Žemaitiškai, lietuviškai. Klausyk, aš pirmą kartą, kai išgirdau dainą, man pasigirdo žiauri graži šeima. Rimtai. Aš net suabejojau, bet paskiau pažiūrėjau, kad jo. Mano klausimas, žinau, kitas visai ne apie šeimas, ne apie tai, nors reikėtų paklausti, bent jau tradiciškai. Aš įsivaizduoju, kad tavęs visi klausia. Žemaitiškai šeimoje jūs kalbate žemaitiškai, ar ne? Aha. Tu nesi venturtė? Ne, aš esu visiškai ne venturtė. Aš esu vidurienė iš trijų vakų. iš trijų vakų. O, jie tau kad gražiai. Ir jūs tikrai kalbat taip natūrale, tad senaja, gražiaja tarme. Nu, ką pasakyti, senaja. Mes, kiek žinom, kalba ir kintantis dalykas. Ir ant per omžius kinta, nėra, kad vis laik būtų tiep. Tai ką gal pasakyti, kad dabar, šiuo metu, tai tiep. O ir tikrai žemaitiška kalba, ką mes kalbam. O dabar toks mano klausimas. Grįžtam prie muzikinių dalykų. Tai sėkmė dainos neįtikėtina, iš tikrųjų verta to. Ar tu planuoji kokį nors ekskliuzyvinį, koks bjaurų žodis, ar neįskirtinį videoklipą, pavyzdžiui, filmuoti, ar kažkokį tokį dalyką. Ta daina konkrečiai. Ta dainai konkrečiai. Šiuo metu neplanuoju ir manau šiuo metu to ir nereik. Ar klystu? Ne, žinok, jeigu mes jau čia taip tarėmės viešai, tai aš galvoju, kad ne, nes iš tikrųjų, tai tu labai puikiai nufilmavai tą dainą. Na, tai vat, manau, tiesiog, kad ten mintis yra, atsiskleidusi viskas, ką aš norėčiau. Tiesiog viskas taip pavyko ekspromptu ir dabar dar pasakyk mūsų klausytojams ir man taip pat pasakyk, ar tu viską darai viena pati, kas tave filmavo, kokie tenai režisieriai aplink tave sukosi, grimuotojai ir visa kita. Aš, aišku, dariau viską viena pati. Jau minėjau, kad tas buvo paskutinių metų dieną, 20 metų, Aha. tai ne, buvau prieš paskutinį, nes aš paskutinį dieną patalpinau to dainą. Aha. Tai aš tiek suplanavau nepatingėti ir galvoju, kad reikia kažko toj gražos padaryti, kad būtų atsidėkojams ir prieitim metam ir ateinantim, kaip, nu tokį pradžią, kad kažko vidėčiau. Nu tu čia gerai pavarėjau. Nu tai, bet grina, čia buvo tas tiksa, kad norėjau kažko gražos padaryti ir dar sykį pakcentos, kad nepatingėti, grina, kaip į tokį iš darbinį aspektą pažiūrėti. Nu tai, grimerė aš. Režisierius, operatorius, idėjus autorius, žodžių muzikas autorius irgi. Tai va, tai filmavau su telefonu, telefons yra Samsung. Prašyčiau reklamos eterį čia išsprūdama, tai daug sumokėjai. Mes juokaujame, o visiškai rimtai noriu klausti, dainos sėkmė labai didelė, džiugu, ar turi planą, mano toks kitas klausimas, po žiauriai gražiai žeimą įrašyti žiauriai gražus pavasaris, kaip pavasarį žemaitiškai? Pavasaris, neperi. Nu, taperi. Ne, ties tokias konkrečias planas aš niekad neapsistuoju ir nesiruošu apsistuoti, darysiu spontanišką, bet tau pačiu ir nuo širdė. Bet vis tiek, na, prisipažink, inspiravo kažkaip tai toks užsidegimas papildomai, inspiravo, ar ne? Inspiravo, aišku, inspiravo tas, bet tas užsidegimas vien kartu ir su pareiga, nes dabar kažkoks didesnė atsakomybė, nes tu klausytojų labar atsiprasiplėti, tai na, dabar biškai į viską turiu pažiūrėti rimčiau. Nors iš tikrųjų galbūt net nereikėtų, reikėjo daryti tiek, kaip ir dariau. Atsipalaiduojus tiek daugiau. Būtent. Žiūrėk, klausimas ir tema, kurią noriu su tavim pakalbėti. Lietuvoje labai natūralus dalykas, kai išgarsėja žmogus, arba šiuo atveju daina išgarsėja. Aš žinau, praėjęs daug kartų tuos dalykus. Natūralus, bet aš nepasakyčiau, kad labai jau toks geras, arba netgi taip galim pasakyti, vargu Baueris labai natūralus procesas yra, kai staiga tu tampi pageidaujama.
tau pradeda siūlyti, jeigu aš neteisus, tu mane iškart pataisyk dabar, pradeda siūlyti visokias reklamas, visokios laidos tave kviečia ten neaišku kokiems tikslams. Kažkas kažko tai nori, kažkas kažką siūlo ir pasakyk man dabar atvirai, kaip tu pati manai. Ar daugiausia tai daro dėl to, kad tavo muzika ir tavo daina domina, ar dėl kažko kito jiems taip to prireikia? Nu, manau, šio veito dominon balansus. Aha. Aš neatmetu to fakt, kad ir tikrai daug žmonių, kad reino širdė kažkur kveit ir kažko nuor tos dainos. Bet aišku, ir kita pojus, kad reino ar kad, nu, iššokti tau laivą. Bet tai tas tikriausiai irgi nėra bloga. Tai mano atsakymas ir balansas. Aha, balansas. Tai tada klausyk, tada dar kitaip paklausiu. O tarkim, duodama interviu kokiai nors ten televizijos laidai, radio laidai, o mes su tavim dabar kalbam, natūraliai, bet aš pasakyčiau netgi muzikinėmis temomis iš esmės. Tuose interviu, kuriuos tu duodi ar dar duosi ateityje, jų tikrai bus nemažai. Kaip tu manai, jeigu kalbė apie balansą, kiek yra tų asmeniškumų ir kiek dalykinių reikalų? Tai yra, kiek domina asmeninis gyvenimas. Asmeninis. Tame tarpe kokie nors, reiškia, tokie, na, perliukai, tokie asmeniai gal ištrauks ką nors su ko nors, kokie nors intrigėlė, dar tokių... Nu. Supratau klausimą. Kaip visa ta medija vinioja visą tą reikalą? Tu jauti diskomfortą tame, ar ne? Aš jautu, kad, pavyzdžiui, jeigu kalbėtumėm apie televizijas arba apie tas... portalus, tai tos visas kombis antraštis kartas labai netitinka realybės ir nors, nu, aišku, yra nors toks yra, kad, nu, surinktų daugiau peržiūrų. Biznis. Nu, tiep, švelnė, tarkiam. Ir aišku, nu, bet tai čia yra irgi natūralus procesas, nes saniai visi laiko santo, kad sudominti žiūrovą, kad kažko neiškapstyti. Tai galbūt to atžvilgiu. Aš bent jau kol kas ir tikus nebūsiu greit įduomi dėl tų asmeniškom, nes aš tikrai nežadu atvirauti kol kas. Nebent senatvėje, kam nors bus įduomu, tai tada gal kažkomi pasakys. Tai va, tai aš kalbūt nesu ta tokia gers šaltinis dabar. Gerai, dar vieną klausimą turiu, žinok, irgi tokį, galbūt šiek tiek netradicinį. Už kokį honorarą sutiktum dabar pradėti mikrofoną, na, necenzūrinę leksiką kalbėti, kad ir žemaitiškai. Keiktis visai. Ne, nesutikčiau. Nesutiktum? Ačiū Dievui. Tokio formalio aplinko nevert. Žiūrėk, mes laidos pradžioje užsiminėm, kad iš tikro esam pažįstami jau daug metų, esam koncertavę, dainavę kartu ir aš tikiuos dar tą darysim ne vieną kartą. Tu mano kūrybą žinai neblogai, aš tavo kūrybą irgi jau žinau neblogai, bet potencialą dabar žinau, kad turi tokį didžiulį. Aš giriu tave, viešai giriu, kad tu dar turėsi ką pasakyti ir parodyti. Bet dabar, žinok, eterija nuskambės ir mūsų klausytojom, tegul bus tai intriga. Nuskambės daina, dar prieš laidą tu nežinojai, kad jį pabaigta ir aš nežinojau, kad jį pabaigta. Tos dainos istoriją papasakosiu. Mes ją įrašėm gal kokį pusmetį atgal, gal net daugiau. Ir aš ją padėjau į lentyną, nes man pasirodė, kad ji, ai, tokia, nu... Reikia dar prie jo sugrįžti ir padirbėti. Padėjau į lentyną, bet Gintaras RS2, puikus garso režisierius, sako, klausyk, reikia šitą reikalą sutvarkyti. Ir jis sutvarkė. Dabar mes klausysim dainos Keistuoliai, kur Lainius su Austėja. Beje, tu Austėja su E ar I E? Pseudonimas IE. IE. Austėja ir Lainius. Lainiaus daina. Keistuoliai. Tvarkos tą daryti gerai šito niekaip ne draugai su
jis palinkės išmygt, kas keps ir mimės. Jūs keistuoliai abu, kad ir kas pasakytų vis tiek, tokiais palinkės išmygt, kas keps ir mimės. Sinkopis. Grįžtame į studiją, eteryje Sinkopis, aš Lainius Laimontas Dinius. Šiandien Sinkopis svečias Austėja. Austėja Gintvilaitė, bet Austėja, išgarsėjus ir žinoma visiems. Jau daugumai Lietuvos melomanų, prodiuserių ir profesionalų, žinoma, kaip dainos žiaurę gražį žėjimą. Klausyk, žiaurė gražiai susiklausė mūsų dainą, kuri dabar irgi taip nuskambėjo. Visai nieko, ką? Nu, taip. Pavadinimas tiktų tau pačiai, nes keistuoliai aš pavadinau šitą dainą taip. Tu keistuolėsi, tave aplinkiniai kartais taip vertina? Na, žiūrint, kokiam kontekste tu pažiūrėsi, jeigu normalių žmonių tai. Ką tai galėtų reikštas juokas? Tai truputį yra, ar ne, tų keistumų? Nu, tai tėvo, o koks žmogus ir be keistumų? Oi, žinok, pilkų žmonių yra dauguma. Nu, tai galbūt yra... tai kažko dar neatrakinu, tai jeigu atrakintų, mano irgi pasidarytų keisti. Apie tavo albumą, kuris turėtų būti. Aš taip galvojau, kaip tu galvoji? Aš irgi galvoju, kad nu, kada nors gyvenim turėtų būti, o kada tas bus, tai nežinau. Ai, žinau, po laidos susitarsim, galim netgi datą numatyti. Jeigu rimtai norėsi, tai albumas ir bus, bet pasakyk, ar didžioji dalis irgi bus tokia žemaitiška, šiek tiek turinti tos natūralios gamtos jausmo vėjo, nes aš tavo klipus, kai kuriuos tu filmuoji, tavo vaizdus, kuriuos tu keli tą patį Facebook. Tai tu esi gamtos vaiks, vaks. Aš, aha, sakyčiau, kad visiškai aš esu gamtos vaks. Gamtos vaks, tai tas albums tavo bus... Bus ir vėjai turėtų būti, jeigu mes kalbam, bus albums, tai... gamta, vies ir bundau viską, ko tu čia paminėjai ir neatsėjimus mono dalis. Ir žemaičių irgi. Bet aš nesakau, kad aš kada nors nedainuosiu lietuviškai. Jeigu man jį užploks, jeigu tai, norėjus, aš dainuosiu. Nu tai va, mes ką tik sudainavome, da, dainuosim. Bet tada dar vienas toksai žvilgsnis į muzikinę perspektyvą. Aš nebejoju, kaip dauguma jaunų atlikėjų, tu irgi tą esi dariusi arba bent jau galvojusi. Apie tai, kad būtų neblogai užkariauti užsienius. Padainuoti angliškai ir visą kitą. Bandėjai? Padainuoti angliškai bandžiau. Jo, ir tada tuo metu, kad bandžiau, tai iš tikrųjų mane atsipirk, nes tada mane įrašė tokiai, va, žmonės iš užsienio. Tai aš to norėjau, galbūt. Toks eksperimentas, kuris nebuvo jau toks nepavykęs. Ne, nebuvo toks jau, kad nepavyks, ne. Ir bet va, žinot, angliškai. Kuri, tai žodė, nu nesvertų žodžių, tie smarkia, ką pažiūrėjau, pasvertum žemaitišką, kiekvieną žodį apgalvotum, tai ten tie, nu, galbūt nereikalau, tai tau įsipareigoja. Nu, žinau, čia grįna teisybė, sakai, nes aš labai gerai žinau, ką apie tai sako profesionalus, anglakalbiai rašo tekstus dainoms. Tai jie, vienas, aš turėjau garbės bendrauti su juo, tai jisai sako, nieko nėra smagiau ir juokingiau, kaip skaityti lietuviškų atlikėjų, lietuvaičių, jaunųjų, jų angliškus tekstus. Nes tokių nesąmonių, sako, paskaitysi, kad griūk iš pad. Galbūt ir išgirs. O aš mintise netgi pagalvojau, kad ir lietuviškai, lietuvaičių, kai kurios atliekamos dainos yra su tokiais žodžiais, kad man net sarmata klausyti dainos vien dėl žodžių. Tai mano kitas klausimas. O tau žodis labai svarbus? Labas svarbus. Man vienodas svarbus, kaip ir garsas ir žuotis, ar įmonė ant kartų. Ką pirmą lipdai? Ar melodija, ar žodį? Ar nu, kaip gaunasi? Aš lipdavau ant kartų.
ir melodiją, ir žodį vienu metu. Tai aš tada skaitau, kad čia ir jau toks gyviausias atlėjimas. Bet paskiau, aišku, kad kurio antrą pasmėlę ar kažko, tai tu jau žinok, kad tai melodija, tai jau gali žodžius korti ir lovo atsigolis. Tik klausyk, tai tu visiškai toks natūralus ir tikras kūrėjas esi. Ai, tu savo, o kiti atlikėjai tau įtakos daro? Kokie nors pasaulinės žvaigždės, va pasižiūri, galvoju, ir aš taip noriu. Aš inspiruojus, aš pasižiūriu tas, kas man patink Peter Gabriel, pavyzdžiui, Planet patinka, aš pasiklausavo, nu, pasižiūriu, matau, kokia ta muzika ir, nu, aš negaliu sakyti, man tiesiog jis įtaks nedaro, bet man galbūt manam pakilė ir įkvėp, kad vat, ką gali padaryti, kad gali padaryti. Tai čia nėra blogai, visi muzikantai tą turi praeiti. Tai taip ir šiaip turėtum žinoti kontekstą, kas aplinkau vykst, nori, nenori. Kiek dainų turi, sakyk? Daug dainų aš turiu, negaliu suskaičiau ten. Nu tai va, nu tai tik reikia atrinkti pačias geriausias ir bus albumas, taip nenori daryti? Noriu pradėti nuo vienos, paskiau dvi, paskiau trys, o ne už kartą galvoti apie albumą. Nu tai taip, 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 tai vis tik yra pas tave, žinau, gerų jau dainų ir jas jau atsiremti ir apie tai. Bet mes paskiau dar po laidos apie tai pasitarsim ir pranešim klausytojams, kada jau čia viskas bręsta, nokstai ir toj vaisiukai nukris. Va, kaip kažkaip poetiškai bandau čia kalbėti, ar ne? Klausom kitą Austėjos dainą, ji vadinsis Ringadė. Ringadė. Tai dabar palauk, dabar... Lina Žemaitė, redaktorė, va, bet sako, nežinau tokio žodžio, žinok. Nu, aš kažkiek žodžių irgi žinau, bet aš irgi nežinau, ką tas žodis reiškia. Tai dabar pasakyk visiems klausytojams, kas tas į? Galiu pasakyti, kad tai yra paslaptis. Ringadė, ringadė yra slaptas žodis, burtas žodis. Ir dar, jeigu dabar jau lėsim to dainą, tai aš paminėsiu, kad čia buvo pirma mano daina, kad sukūriau tada, kai įsigijau aparatūrą, nu kompą ir vis tas kitus reikmės, kad pasirėk naudoti muzikos kūrybą. Aha. Tai iš tikrųjų, ana, mano originali turėtų būti daug tokį galingesnį, bet žinau, tada vis tik išlifavimą darbą, garsą suvedimą ir taip toliau. Ir daina galbūt nėra tokia, kokia turėtų būti, bet užuomasga ir ingadė burta žodis tikrai yra. Nu, apie raganavimą pakalbėsim po dainos. Likite su mumis, sinkopės. Ringadė, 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 ringadė.
sakė mūsų vardą. Sinkopis. Eterija Sinkopis, muzikali, graži, nuotaikinga šiandien laida, labai gera nuotaika vyruje studijoje, laidos svečias Austėja. Austėja yra dar neblogai ir smuikininkė, ar ne? Bet tu nesi profesionali muzikantė, tai yra žmogus, kuris gyvena iš muzikos. Kas čia per asmeninę klausimą? Ne, čia yra klausimas labai natūralus, nes visi mes puikiai žinom, kokia yra situacija ir visa kita. Tai klausimas natūralus todėl, kad jisai rūpi irgi ir klausytojams. Ką Austėja dabar veikia? Austėja dabar dirb Kelmės mažajam teatre ir yra aktorė. O! Profesija? Aš pasimėčiau, nes nežinojau. Oi, kaip nežinojau. No. Taigi aš baigiau Šiaulių universitete estrados meną. Tai gal aš ne vėl to, dėl ko aš ir Šiauliuose esu, nes aš čia studijavau. Ir paskui taip susiklostė aplinkybės, kad pasilikau čia, bent jau kol kas. Ir aš esu aktorė, ar čia pašaukims, ar kas. Tai manau ir muzika, ir vaidyba, ir pavyzdžiui, šuokis ar dar ką nors, jeigu čia prasiplėsti, tai čia yra toks veina, kaip ir nedaloma mano dalis. Nu, aš drįščiau tie paskaitai, aš neskirstau, kad va čia dabar aktorė, o čia va dabar muzikontė, tai čia va dabar kažkokia tai dainininkė. Čia viskas susiję ir yra toks vienis. Niekas nesipjaun, kaip sako. Ne, nesipjaun. Papildo vienskait. Ir planai tavo į šalis nesiblaško, neturi jokių kitokių planų, kur nors išvažiuoti į užsienį studijuoti, arba kokiu nors ten pinigų užsidirbti daug, tu susikoncentravusi tai, ką darai dabar? Aha, aš labai susikoncentravusi to, ko darau dabar, tai nežinau, čia man stiprybė ar čia silpnybė, galbūt reikėtų turėti tų planų ar nereikėtų, bet aš stengus konkrečiai dabar daryti, kol galų gerą ir paskiau tas mane ties kelią rytoj. Tai tu optimistė iš prigimties. O, aš optimistė, kas jau kas, tai optimistė, tai tikrai 100%. Aš dabar visokius klausimus iš šonus, tokius keistus, gal net mėtysiu, nes mūsų laida artėja po truputį į pabaigą, o temų yra daug ir norisi sužinoti daug labai apie viską. Iš tikrųjų, aš neteisingai sakiau, kad nerūpi jokie asmeniniai klausimai, tai dabar tokį užduosiu. Gyvūnas, tavo mėgiamiausias, mylimiausias ir aš žinau, kad tu juos mėgsti, bet pasakyk, kurie tavo gyvūnai yra favoritai. Gyvūna favoritai. Aha. Taigi, žinau, aš užaugau žemaitokų žirgų žirginę ir lietovis kalėkų veislinę. Tai plauk, aš galvoju, kad tu pas tėvus namuose užaugau, ne veislinę. Čia viskas yra priklausoma, čia viskas yra vyno veitų. Tai mon tėva žemaitokų žirgus saugainai dar dabar augain, kol kas, bet dabar jau netik daug. Tai aš judinėjau nuo vaikystės. Šonis ir visi dar kitokį gyvūną, nu netmeskėm ir bičių, nes kadangi Austėja varts į pareigą, jau būtų mylėti bitės, tai negaliu atsakyti klausim, koks gyvūnas. O yra vilių pas tavo tėvus? Yra. Palauk, tai tu jo įkėsi praktiškai, jeigu nuo vaikystės, tai gerai, nebijai žirgų ir valdai jos puikiai, ar ne? Nepasikuklinsu. Ir paminėjai dar ten šunis. Šunis lietuvis kaliuka, tai yra mūsų nacionalinė veislė, kaip ir žemaitokų žirga. Tai čia yra toks dvi nacionalinis mūsų veislės, katras mes turėm saugoti, turėm džiaugtis, turėm auginti ir turėm mylėti. Žiūrėk, klausimas visai be jokios paslėptos minties, tikrai svarbus. Dauguma jaunimo šio laikinio, vis tiek tu esi jaunesniosios kartos ir atlikėjai ir visa kita, bent jau taip viešoje erdvėje yra susiklostus tokia nuomonė, kad jaunimas yra toks, na, nelabai šio laikinis vertinantis, gerbiantis tradiciją, nacionalinius dalykus visokius. Bent jau taip galvoja, daug kas taip rašo, feisbukuose visur ir kalba, na, supranti, ką turiu galvoju. Tu dabar čia kalbė apie nacionalinės vislės, apie žemaitukų žirgus ir žemaitiškai kalbė, kas jau yra unikalu. Tu esi prisirišus prieš šaknų? Tai gal šaknis prisiriš pirmonis? O, geras atsakymas, fantastika.
Tai manau, kad apie kiekvieną. Aš neturiu to tokį mąstinį susitapatinimą jausmą, kad kažko bijočiau ar dabar turėčiau būti tokį kaip visi. Galbūt ant spasmonis yra netgi toks atvirkštienis, kad kartas ir specialia tiesiog nenoriu būti kaip visi. Čia ir kitos aplinkybės, kalbant ne tik apie kalbą, ar apie kažkoks tai nacionalinius dalykus. Tai be to veito, tai nu, atsakiau į klausimą. Jo. Apie jaunimą kalbant, tai aš galbūt tau paprieštarausiu ir manau, kad yra labai daug puikaus jaunimą, katras supront, kas tokiai yra ir kaip tik akcentuoni jautus dalykus, apie katrus mes dabar ir kalbame, apie tos vitomą, tapatomą ir... Jie tau kaip ačiū tau už tokį paprieštaravimą, tai žinok, labai nuoširdžiai tau tai sakau, ringadė, aš vis tą žodį įsiminsiu, dabar jau jį žinosiu. Aš pasakiau, kad mes šiek tiek apie burtus pakalbėsim, tu pati sakai, kad tai burtažodis ir visa kita, tai dabar turim kažką tai ir pašnekėti. Ar esi dalyvausi kokiuose nors keistose renginiuose, a, pavyzdžiui, aš ją fantazuoju, žinai, bet vis tiek rūp paklausti ant Šatrijos kalną ten sušluota, nepraskridai kartais. Rimtai, esi dalyvavus, ten juk būna renginių tokių įdomių. Esu dalyvavus, taip, rasų tačiau... šventės ir taip toliau. Be abejo, taip. Taigi, manau, kad čia kiekvieno mūsų genus, galbūt tas tokį paslaptis, burtų paslaptis yra įrašyta. Tai palauk, tai tu iš tikrųjų burtininkė? Nesakysiu. Čia intriga palikim šitą kybo tore, nes aš už tave pasakysiu pabaigai laidos savo nuomonę. Man atrodo, kad Austėja yra puiki burtininkė, ta geroji fėja, nes muzika tavo tai išduoda ir linkiu tau sėkmės ir tų gerų burtų ateityje labai labai stiprių. Ir albumo linkiu irgi. Ačiū labai, laiminga visim. Kokią dainą mes čia pabaigai turim? Ope. Tai upė, ar ne? Aha, opė. Babrungs. Galbūt ir babrungs, galbūt ir kokį jūs tik norit. Tai opė yra apie tai, kad tiesiog lėskiam savo mintim ir širdė tekėti kap opė. Dėkoju Austėjai ir visiems klausytojams. Sinkopė šiandien buvo netokios kaip visada. Tos veitas, kur išėjom visas mintis susirinkom ir galvojom, kad to užmiršo, korėjus, kau atradės dėl komėtis, kap išganės ir galvojom, kai jau praradau daugiau nei supratau iškradau mažiau nei pasakiau. Opitek, atsigulkė, lai srovė neš. Opitek, patikėkėm, lai opė ved. Opitek, atsikulkėm, lai srovė neš. Opitek, patikėkėm, lai opė ved. To ir aš išmokom tylėti, nors stovėtų reikėjo riekti. Atradau korėjus, kap iškliovus, kor užmynus, kap išlepus ir galvoju, ką jau supratau, daugiau nei pajutau, bet ne, pasakiau, mažiau nei iškredau, gal
Reikia